tu pradedi lyst savo į dušį ir pagalvot, kodėl tu tą darai, kam tau to reikia. Tu, va, kad nusifilmuot filmę, taip, bet kam tau to reikia, kad nusifilmuot filmą? Kad tipo pamatytų tave, nu jo, tai gerai tave pamatys, o kas iš to? Kad tu tipo būtum geresnis kitų akysi. Ką tai reiškia būti geresnis? Kad tu patiktum, kad tave mylėtų, gerbtų. Nu va čia va yra, čia psichologija. Laimė tai yra didžiausias viršuždavinis. Nes ko mes siekiam? Būt laimingais. Jeigu, vat, kaip aš prieš tai minėjau, būt mylimam, tada tu tampi laimingas. Jo, pats didžiausias, turbūt, išsigryninant patį didžiausią uždavinį, tai būt laimingiau. Padariau pavedimą. Dingo. Айо, твоего, да блядь, если он этой макулатурой голову забивает, это же пизда. Вау, так все явно, серепики, скорти, пидорасы, пердевичи, лохи, клубы культуры. Хэй, не смейте, пидорасы, откуда? Ну, короче, žiniasklaida susidomėt. Atveisų paslapti mažą, ką man davė repos, kodėl gyvenime mano jis ne viename tapę. Vienur liūdno, kitur grūzino, džiugino, netgi kėlė paniką, baisiau negu titanikį. Pirmą kartą Vytauto Medinecką, arba tiesiog Iron Vita, pamačiau 2012. Tuo metu jis gan garsiai nuskambėjo sporto srity su savo Mūsų klubas daina bei klipu. Ta daina patapo neoficialiu kačiokų himnu. Per artimiausius metus, sekdamas Vytą Facebook'e, aš pamačiau jį tiek atliekant dainas, tiek vedant seminarus apie verslą, tiek kaip fitneso vėliavnešį bei verslininką. Prie viso šio sąrašo dabar galima dar pridėti ir pradedantį aktorių. Šiemet po mūsų jau antro podcast'o filmavimo aš susimąsčiau. O kas iš tikrųjų yra Vytautas, Iron Vytas, Medineckas? Va, čia tu turbūt 12 sakai, nes paskaitai šitą straipsnį, bent jau antraštę. Paskaitai dirbti ne dėl pinigų, o dėl ambicijų. 2012, dabar bijau sumeluoti kelintais, bet kažkur tai apie 2012 metus greičiausiai išėjo tas klipas, tai Mūsų klubas. Tai nebuvo mano pirmas gabalas, tai buvo gal trečias gabalas, bet jis buvo man artimiausias, kur aš sugalvojau, kad klipą padaryt, žinai. Nu ką, padariau aš tą klipą, su kačiokis savo draugelis, visi marozinom, išleidom į YouTube'ą ir tai buvo kitoks, visiškai gabalas, nu, nuo kitų vatų repo, kaip ten, žinai, kad ten kažkas tai girtas, kažkas apsinarkašinės, kažką merga paliko, o čia kačiokai, jūs visi pidarasai, atkūdė. Nu ir, karočiai, žiniasklaida susidomėjo, tada pasigavo... Gal buvo 5 braškės, man atrodo, Delfa projektas kažkoks. Naujas raumenų kalnas, reperis ar pižonų siaubas, kažką tai tokio. Nu ir viskas, ir tada visi pradėjo, kas per marozas, tada toks kaip memas, tapau kažkokiu momentu, Hebra pradėjo ten dalintis, o žiūrėk, kačiokas repoja, netgi Mikutavičius kažkada buvo Marijonas pasidalinęs ant savo Facebook'o sienos šitą galą, bet gal už kokių 3 metų, tipo, o, koks yra kačiokas repuojantis, aišku, ten nebuvo... kaip pasakyt, nebuvo ir visiškas geitas, bet tai nebuvo, kad o, kaip krūta, tai buvo, žiūrėk, kas čia dabar, tipo, žinai. Tai va, ir tas klipas, ir daina pati, tapo savotiškų kačiokų himno, labai daug žmonių pradėjo sportuoti būtent nuo to gabalo, kiek man vėliau rašė ir taip toliau. O kaip rašėsi tas gabalas, aš jau tada su Pūšu dirbau iš G&G sindikato, ir jis, sakiau, davai padaryk kokį nors instrumą tokį piktesnį. Ir jis tada vat, padarė būtent šitą, tai Mūsų klubą. Pažiūrė pižonai, balkonai, dėjau, aš ant tokio feiko, pas mane kitos panetys, ir žinau, mane palaiko, mano broliai, salės, geležių, entuzijasai, nusipis, kažnekantį perdžiūvę, pidarastai. O kaip rašiau, aš nepamenu iš tikrųjų, ar ant lapo aš rašiau, ar į kompą rašiau, bet jaučiasi, kad aš buvau
toks jaunas ir įpykęs, kur čia pidarastai peržiūvė, čia lochai, klubų kultūra, nes aš atsimenu, tada buvo labai daug bičių spalvota galva ir vaikščiant į klubus, čia labai viskas faina, labai madinga ir man galvoju, ant kiek tai yra tuštybė, nors galbūt kitam tuštybė yra kačialkė ir ten raumenų prisipumpavimas, bet man tada atrodė va taip, kad kačiok, kiškumas yra teisinga, o ten visi šitie klubai labai neteisingi. Kiek laiko bandė mes trukyti žolę, jaunas žmogus negalėjo ir paklausė šito gabalo, suprato, kad nenori būti tuo perdžiuvusiu pidarastu ir nusprendė, kad mes reikia šitus žalingus įpročius ir varyti jų į salę sportuoti. Ir jis ten, man nežinau, gal jau porą metų prasportavęs parašė, padėkojo, kad jau nerukau, aš ilgą laiką ir taip toliau. Tai labai, labai iš tikrųjų mane tai paliesdavo va, tokios žinutės, kad iš tikrųjų, ką aš darau, kažkiek tai žmonėms padeda keisti gyvenimus. Būtent va, dėl to gabalo. O manau, mano visi kiti irgi kūriniai ir mano gyvenimo būdas, nevartojant alkoholio ir kažkaip tai siekiant savo tikslų, siekiant savo svajonių ir tikint tuo, kad tu gali daug ką padaryti, įkvėpė ne vieną žmogų, kurie man rašydavo. Viena iš jų buvo labai įdomus susitikimas Anglijoje. Mes buvom koncertuoti ir vėliau mane bičiulis pasėmė nusivežė į Kingslyną, į vieną salę, kur lietuvio salė yra treniruoklių ir užvariau pasportuoti ir prieina vyras toksai prie manęs. Jau metuose kokiam su biškiu, su dukra sportuoja, sako, labas Vytai, kaip tu, kaip sekėsi? Sakau, gerai, sako, žinai, aš dėl tavo muzikos negeriau, man atrodo, 3 metus jisai tada sakė, va, susitvarkiau gyvenimą, su dukra einam sportuot, ačiū tau, po visai kitaip gyvenimą pamačiau kitoms spalvom atsisakęs. Ir aš tada galvoju, fuck, aš kažkur tai toli, kažkur tai Anglijoj, kažkokiem tai išvis džime, neiškiem tarp garažo esu ten visiškai, ir prie žmogus dėkoja man, vat, būtent už muziką. Kad jo pakeitė jo gyvenimą. Kiti, okei, ten irgi buvo lietuvių prie, nusifotkino, ten pakalbėjom. Bet kad va taip pakeitė gyvenimą, tai man buvo, wow, galvoju, geras, netgi ir va, už 1000 kilometrų nuo Lietuvos kažkam, tai aš esu padėjęs. Įvėjo pozityvo ir už tikslų dėk. Supras gyvenimas keičias, tai reikia tik norėt. Pasi daugiau, arba kažko tiesiog siekt. Svajonis pildosi, tai reikia jų turėt. Šiaip, vėlgi, šitas kūrinys svajonės neturėjo netgi turbūt iš vis dienos šviesos, nes irgi pas Pušo darėm muziką, merginos įdainavo priedainį, mes jį perdarinėm kokius 5 kartus ir man jis jau nebepatiko. Galvoju, žinai, kai atsiklausai ir galvoju, blemba, man tiek jau to gabalo per akis, ar leisti jam neleisti. Ir aš, filmuodamasis vienoj reklamoj, susipažinau su Vilmantu Grubiu. Jis tada buvo studentas ir filmavo, ten užsienio kažkokia reklama buvo, švedo ar norvego, aš dabar neatsimenu, ar danų, kažkokia reklama filmavo ir jisai Artbox kompanija užsėmė to production, o jis buvo praktikantas iš kolegijos, kuris filmavo backstage'ą. Nu, mes susipažinom ir jis už ten kiek tai dienų man atsiuntė video iš to backstage'o. Blemba, bičas žiauriai gerai filmuoja, žiauriai gerus kadrus gaudo ir jaučia. Ir sakau, blemba, reikia jį rast. Ir pamečiau jo kontaktus tada per artboxus, per lokacijų ten menedžerį. Atradau tą vaikinuką, susirašiau su juos. Sakau, davai susitinkam, turiu minčių. Susitikau, sakau, klausyk, aš noriu tokį vieną klipą filmuot, kūrinių svajonės, mintis yra tokia, kad garsų žmonės, tuo metu buvo daug garsų žmonių, vat, kad būtų tam klipe, daug pasiekusių, ne tik tai sportininkų, tarp kurių turėjo būti ir Ilja Laurs, kuris sutiko dalyvauti, sako, viskas faina, gerai. Bet už kiek tai laiko jis atsisakė, kad neva tai laiko neturi, nors jau mes labai jau buvom susiderinę, aš manau, kad jisai tiesiog pasidomėjo ir pažiūrėjo klipą, tai mūsų klubas. Ir galvoju, ne, pas tą Marozą tai turbūt neįsiu, kad gali reputaciją sugest. Aš taip manau, nes, kitokio paaiškinimo sudėtingai gali būti. Ir tada nusprendėm apsistoti tik su sportininkus.
mes jį filmavom. Tada Vilmantas sako, okei, varom, darom, bandom. Sakau, padarysim PR mums visiems ir man, ir tau kaip operatoriui, dėl to, kad pabandysiu susitart su kinoteatru, šiaip su kinoteatru, kad parodytų didžiajame ekrane. Mes darytum pristatymą kinoteatrui. Tada susitariau. Aš dabar, man atrodo, iškart į multikino kreipiausi ir jie sutiko, nors kaip paaiškėjo vėliau, tas Raimis direktorius sako, ai, nelabai tikėjau, kad ten prie žmonių, o iš tikrųjų pilna salė buvo ir pilna žurnalistų ir visur straipsniai buvo labai, žodžiu, vykęs renginys buvo. Ir taip vat susitarėm, Vilmantai, sakau, biudžeto kaip ir nėra, sakau, viską apmoku, visas kelionės, vėliau PR-ą tą pasidarau savo jėgom, sakau, darom. Nufilmavom dalį klipo, gale vasaros susilaužau koją. Nedafilmavom. Sako, okei, davai, reikia, praėjau ten iki kitos vasaros laiko, galvau, vėl neišvysdino šviesos tas kūrinys ir klipas. Bet sakau, okei, dabar užbaigim šitą reikalą, porą dar žmonių reikia dafilmuoti ir leidžiam ir bandom daryti tą prezentaciją. Kaip tarėm, taip ir padarėm. Žodžiu, dafilmavom tą klipą, padarėm pristatymą kino teatre ir iš Marozo aš tapau motivatorium. Nors jau tada buvo keletas kūrinių irgi gražių, bet vat, tokie du reikšminiai klipai, tai turbūt ir buvo, tai mūsų klubas ir svajonės, kurie būtent vienai auditorijai parodė, kad aš Marozas, kitai auditorijai parodė, kad o, koks šaunuolis, reperis, verslininkas, sportininkas ir ten savo idėjų įgyvendintojas. Kai man labai patiko, vienas mane pavadino, užrašė mane kaip reper, ten Iron Vytas, Vytautas Mineckas, Iron Vytas ir kūrėjas. Ir aš pagalvau, blemba, nu, žiauriai prikolinas apibrėžimas ir žmogus, kuris nesusijęs su muzika, nu, jis su filmavimais labiau susijęs, taip įvardino kaip kūrėja ir galvau, iš tikrųjų, daug ką aš darau, ar ten muzika, ar verslas, ar dar kažkas, tai yra kūryba, elementari, klipai, viskas, kūryba. Nominuotas buvau vienais metais ir kaip geriausias repo atlikėjas ir kada šiaip kaip metų atlikėjas. Jo, metų atlikėjas. Ir tu galvoji, blemba, aš stoviu su Hebra tikrais muzikantais, dainininkais. Ir aš ne tik kaip reperis, o metų atlikėjas. Ir galvoju, okei, okay, nice. Aš aišku žinau, kad aš nebūsiu pirmoji vietoj, bet kad į tą penketuką aš iš visos Lietuvos patekau, tai buvo žiauriai prikolinio, žiauriai įdomu. Ir galvoju, o, reiškia, matosi, kad aš kažką tai darau. Ir man atrodo, va, tais, kažkuriais metais, kai aš buvau nominuotas ir sėdėjau prie nominantų staliuko, bet manęs nekvietė grot, aš sakau, Raminta, žinok, pagrosi man šitos scenos, būsim dar verti. Ir kitais metais pasikvietė, tada paskambino, tavo manė, sako, ateikit į ofisą, pašnekėsim, norim, kad grotumėt. Yeah, sakau, žiauriai faina, žiauriai bus prikolina. Ir buvo prikolina. Aš kaisiu pasantį mažą, ką man davė repas, kodėl gyvenime mano išvėdėname etapą, vienur liūdino, kitur grūžino, džiugino, netikėlė panikė, baisiau negu kitanė. Tai knygų mūgė, šiaip, čia yra žiauriai prikolinės ironiškas gabalas, kurį mes jau senai norėjom padaryti kažkokį, norėjom apie kaimą, apie studijų aktualės Lietuvos kaimo, ir nusprendėm padaryti gabalą, tiesiog tokia žiauri rajonska, netgi labiau kaimovska tokia. Ir mums, nu, labai jokinga tas buvo skaityti, daryti, visi rašo ten su klaidom, bet cituoju aš ten ką nors, žinai, tipo su klaidom. Ir čia knygą skaita tik debilai. Ir mane inspiravo iš tikrųjų mano vienas klientas kažkada produktuviai pas mane šnekiam apie kažką tai ir sakau, tai va, jis ten tokias knygas skaito. Ajuop tvoj, da blėt, jis liūna tai makulatūrai golovų zabivai, tai tašai pizda.
Vaikystėje sakė, neskaitysi, bus blogai. Dar kam to reikia, pasaulį valdo pinigai. Gogolis, Tolstojus ir Umberto Eko. Renkame štangytę ir mum nereikia nieko. Leidžiam laiką salės. Ta prasme, jau tas pasakymas, etai makulatūrai zabibait golovų, man jau, nu, čia daugiau nieko nebereikia apie tą žmogų pasakyti. Ir man jis inspiravo būtent, būtent va tam gabalui. Praėjus ten gal 3-4 metų, man tiesiog ta frazė taip galvoj įstrigo, kad va žmogus, kuris tai pasako, tu gali iškart, nu, supras, kas per žmogus. Tai va, ir ką, sėdom va čia studijoje, bach, bach, bitas buvo padarytas, Tiomos. Mes tekstukus pasirašėm ir rašėm ir vėliau varėm nufilmuot klipą juočinis. Pas draugelį ir tai personažai visi autentiški buvo ir labai faini. Ir mes kažkaip, mes esam groję ir šitą gabalą mes esam groję knygų mūgiai, gal du kartus, tada esam groję Martino Mažvydo bibliotekoj per Remšio knygos pristatymą, kur ten užrašyta visur tylos, tylos, o mes kalom per visą šitą. Bet jis labai jokingas ir šitas gabalas tikrai sukelia visiems šypsenas, nu, bent jau daugeliu. Sukam ir taip, sukam, sukam ir taip kiekvieną dieną, taip knygos skaidrina mūsų jaunas dienas. Ir kam tie raštai, kam ta makulatūra, ir taip jau sukės laukiu ketvirtą dieną haltūrą. Esu tiesiog toks, koks esu ir nesuku galvos, kai tenai kaip čia man geriau pasirodyt. Ta turbūt ir matos pagal mano dainas, jeigu vieną dainą aš esu svajotojas, svajonės, kitą dainą aš galiu džem džem pašalnachui pasakyti ir kitą dieną mes su Hebra tūsinam. Ir dabar vat sėdėt studijoje, rūkyt kalijaną ir tipo, oi, dabar kaip, aš visi žino, kaip Vytas sportuoja, čia sveika gyvensina, kaip jis gali rūkyt kalijaną. Tarsi, nu, taip ir gali, kaip ir kiekvienas žmogus, tarsi, gerčiau alų, žinai, tai aš galbūt sėdėčiau su alaus skardinė, žinai, su tavim ir nu, aš negalvoju, kokia čia mano reputacija. Ir dažnai aš gaunu pilos biškį ir nuo savo konsų vadybininkės, kai aš ką nors ten pradėsiu siuntinėt nachui viešai ir ten erzintis, tipo, sako, kaip tu tavo įvaizdis, tugi su vaikais dirbi, taigi tau ten ta. Da fig, man atrodo, tikrumas žmoguje yra pats pagrindinis dalykas, būtent kažkokiai viešoji erdvėjai. Todėl, kad jeigu tu darysi save kaip kažkokia tai personažą, dėsias kažkokias tai kaukės, tai tu gali su tom kaukiam taip užsiparint, kad nu, vėliau tas kaimelas išlys tavo kaukį, kaukė nukris, pasimatys, tai nebeišsivartysi, bičiulį mielas. Svarbu kažką daryti, o neskaityti. Svarbu kažką daryti, daryk kažką. Šiaip, man bus vat, Liepos mėnesį 32 metai. Aš aktyviai sportuoju nuo 15-14 atėjau į salę, bimbam, 2-3 kartus per savaitę, bet taip. Nuo 15 sportavau realiai su šventėm, švesdavau kiekvieną savo pasiekimą, pamenu, išspaudžiu 7-5 kilus nuo krūtinės ir grįžęs vasarą draugelskų, išspaudžiu 7-5, daug pitaką, dar pitaką ir pasiėmėm bambaliuką ir išgėrėm tą progą. Tai toks ir sportas. Bet vis tiek jau variau 3-4 kart per savaitę, normaliai rezultatų sėkiau. Man atrodo, 16 nusipirkau pirmasis universal amino rūkštis. Tau iš vis į kitą lygį perėjau. Ir skaičiuodavom, kiek kilų priaugsi nuo bankės aminkių. Ir jeigu proteiną nusipirki, proteiną numer 2, būdavo toksai, sakiau, išgeri, tipo, jeigu ten yra kilogramas, reiškia kilogramą priaugsi. Tai va tai buvo. Kada pradedi tik tai sportu, tu augi pakankamai greitai ir per metus, tu žinai, per sezoną 5 kilus ten ar netgi 10 yra nesunku užmest. Ir tu, aišku, ne maistui, o proteinui. Ta visi laurus duodavai, kad va, priaugau, tai turbūt čia nuo to proteino. Ir nusivylimai ateidavo jau po to, bet ne tai, kad nusivylimai, mes teisindavom taip, ai, ne, priaugi nuo vienos pakuotės, reiškia, reikia 2 gert, kad geriau jaustis. 2 išgeri, nu tai 3, o vėliaugi nepripažinsi draugam, kad lievas ten papildas ir nifiga nepriaugai, tu sku, jo, geras, jums nepasakysi, kad 3 bankės išgėriau ten po 100 litų ir nieko nepriaugau.
O šiaip jo, jeigu taip skaičiuojant, 17 metai, 18 eina, kai sportuoju. Vis dar sportuoju todėl, kad man tai yra pakaif. Tai yra man ne mados reikalas, ne Instagramo reikalas, o tai yra mano gyvenimo vienas didžiausių malonumų sportas. Būtent čia, kaip kiti, o kaip tu tipo sportuoji čia tiek laiko, neatsibosta, nu tai jums mėgot neatsibosta ir valgyt maistą. Neatsibosta, tai man tas pats. Aš nuvažiavęs va dabar į kelionę buvau, aš iš karto rytais bėgiot, popiet link vakaro į kačiauką ir atostogas tai nėra nuo sporto, tai nėra nuo mano lifestyle'o, atostogas yra nuo darbų kažkokių, kurie mane vargina, ne? Tai, blemba, nu nežinau, čia yra toks dalykas, kad tu, kada tau sunku ateini, kada tu liūdnas ateini, kada tu laimingas būni irgi ateini ir visada su tavim sportas yra. Ir man visada keista, kaip hebra, ai, blemba, sako, jau reikės pailsėti, jau varau čia keletą mėnesių, reikės padaryti pertrauką kokią savaitę. Aš per savo tiek, kiek sportuoju, per šitus daug metų, blemba, kad be sporto maksimum gal 2,5 mėnesio esu prabuvęs, kada kojus įsilaužiau ir tai pradžioj namuose su hanteliai žaidžiausi lovui su kojų metalais ir vėliau, kada jau pradėjau po biškį mint, dar su ramentais, tada nuėjau į sporto salį jau kačiausia. Nes man tai žiauriai patinka ir žiauriai malonu ir nematau čia priežasčių ilsėtis kažko. Yra viena iš nuomonių ir jinai iš dalies teisinga, iš dalies klaidinga, tų svajotojų, aktorių, muzikantų, bet dažniausiai aktorių prisižiūrėjo švarcų visokių, galvoja prisikačiant ir jos kvies filmuotis ir vaidinti visur. Dalinai taip, taip yra, pavyzdžiui, mūsų Lietuvos rinkoje aš esu pakankamai išskirtinis šito atžvilgiu būtent raumenų, bet jeigu tu neišmoksi komunikuoti, neišmoksi šnekėti, neišmoksi kitų vaidybos pagrindų, niekas tavęs neims. Tas pats ir su muzika. Taip man tai padėjo mano forma, kūnas, mano muziką išpopuliarint, dėl to, kad aš pasidariau įdomus. Bet lygiai taip pat įdomus ir paprasčiau yra pasidaryti tatuiruoti ant veido ar ant kaktos, kai dabar madinga užsienyje veidą išsitatuiruoja, tu tampi įdomus ir viskas. Ir nereikia tau 15 metų kačialintis. Tai ir, ar nežinau, padaryk skandalą ir išpopuliarėsi. Mano atveju, man raumenis padėjo. Tapti išskirtiniu ir būtent sudomint parodyti, kad va, aš tokia muzika, kuriu ir štai aš kačiokas, laužiu stereotipus, nesu debilas visiškas, nu, kažkiek tai debilas, bet ne visiškas, ir padarau savo muziką, kurią klauso, atranda žmonės. Jeigu aš nebūčiau savo formos turėjęs, vargiai žino, ar klausytų mano muzikos, nu, ar prieitų paklausyti mano, kaip aš ją pateikčiau, nežinau, kaip ir su vaidyba. Jau senai neimu į galvą, kad žmonės sako apie kačiokus, kad jie ten negražus, jie debilai, jie tušiai leidžia savo laiką ir taip toliau. Aš nesmerkiu žmonių, ta prasme, aš anksčiau buvau labai netolerantiškas, dabar mano tas tolerancijos lygis yra pakankamai didelis ir aš turiu savo nuomonę apie tos šnekėtojus, apsileidusius storulius, įkišančius bet ką į savo kūną ir aiškinančius, kad kačiokai yra debilai, kačiokai yra nesveiki, jie kaip pabulys iš išorės gražus, viduj supūvę. Nu ir tokių epitetų. Ta prasme, kiekvienas pasirinka savo gyvenimą. Man buvo labai toksai vienas momentas, kad aš atėjau dainuot, pradėjau mokytis dainuot ir per dainavimo pamoką, per kvepavimo pratimus, aš tiesiog stovėjau va taip, iki įsikibęs vos galėjau kvepuoti ir galvoju, eikit jūs nafik visi kačiokai su savo pasakymais, jeigu tu neformoj neturi preso ir ten kažką, tai tu esi lūzeris, visi storuliai lūzeriai. Ir galvoju, blemba, va čia dirba dainininkai, yra apkūnių dainininkų, turinčių gerą balsą, jie vietoj kačiaukas vat aria savo srity, dainavime ar ten šokime ar dar kažkur tai. Ir galvoju, blin, supraskime vieni kitus, lygiai tie dainininkai supraskite, kad mes praleidžiam salėj, darom tai, kas mums patinka, kas mums malonu ir pasidarom savo kūną formą, o tie, kas galbūt žiūri ne savo kūną, o daugiau vokalinius gebėjimus ar tapimo gebėjimus, jie tiesiog atsileidžia vien dėl to, kad neturi laiko. Bet svarbiausia, kad
viens ant kito nevaryt. O kada pradeda varyt tie kačiokai, ant tų, ai, jis nieko neveikėt, tiek tie menininkai kiti, o jūs tik sportuojat, tu daugiau nieko nedarot. Lemba, man atrodo, taip kvaila ir taip neteisinga vienas kita atžvilgiu. Ir tas abidnumas, man ne abidnumas, man kartais noris jam atgal pasakyti kontrargumentų, bet nenori įžeidinėti, nes tada tampi kažkoks tai blogietis, kuris tai neba vargša nesportišką žmogų apkalba. Ne? Tai aš tiesiog vengiu tų tokių diskusijų. Aš tik turiu vieną argumentą, niekas bandelės į burną nekiša per jėgą. Ar čia jau aktorius pats susigalvoja? Geriausių, ta prasme, teisingiausių atvejų, ko Lietuvoje nepasitaiko, režisierius. Nes, nu, vat kaip jisai turėtų matyti, ne, ir to pasakyti, tu esi toks bičias ir tu šiaip nori va to, jo. Bet per visą tu skaityk jau scenarijų ir, supratau. Taip. Bet dažniausiai pas mus nėra, tai jeigu, pavyzdžiui, nu, vat aš dėl ko klausiu, dabar antras sezonas bus rimtų reikalų ir pridedu ir galvoju, ko aš noriu. Ką jis nori padaryti, ar jis nori toks pats būti Šistakas, šitą pasiuntinukas, ar jis nori pakilti karjeros laiptais ir tipo perimti savo boso vaidmenį. Supratau. Tai čia jau tipo turėtų režisierius. Aš nemanau, kad režisierius nieko, žinos. Nu, kiek aš atsimenu, tikrai nežinojau praeitą kartą, nors gal pažiūrėjo pasimokė tavo pasakys. Bet šiaip dėja pats aktorius turi susirasti viršulį, nes Lietuvoje niekam nemokys. Lietuvoje daug sėdė žmonių, kurie nelabai supranta, ką daro iš tikrųjų. Ką mes kalbėjom? Apsimėsim, kad nematom. Ai, jo. Turbūt. Ne, tai ne aš dabar taip nerūkysiu prie žmonių. Ne, esmė tokia, kad, nu, vat, kai tu sakai, aišku ar neaišku, viskas kaip ir aišku, žinai, tai vat sakau, vien kad štokianui padarysi, tai čia 100%, todėl, kad vat, aš dabar pradėjau galvoti, tai o kodėl? Okei, visą sezoną aš prabuvau, tipo, su Gabriu vaikštau kartu, lygis mane duchina, bet kodėl aš duchinuosi? Tipo, kodėl aš... Galbūt tu turi didesnį tikslą. Tai va, ir galvoju, ar aš turiu tikslą ir pradėjau mąstyti, nu, bekalbant, ne? Okei, greičiausiai jis išaugo kokiam ar vaikų namuose, ar alhašų šeimoje, kuris neturi vapšė jokių artimųjų, augo bandose, kur banda, nu, tipo, žinai, va, visi draugeliai, visi mes šeima, ir vėliau, kai užaugi kartu su kažkokiu, tai tu jis tau kažkiek brolis, kažkiek tėvas, ir tu, aišku, nori būti pripažintas, žinai, ir pripažintas, bet kad tave bijuotų, bet po tą baimę tavęs neskriaustų. Nu, va, apie štokianą aš pradėjau galvoti. Ir galvoju, okei, koks toliau jo virš uždavinis. Ir man, va, čia va, pasimėdžiu, ar man tapt visada, kad turėt šalia draugą tokį kaip Gabris, ar jį peraukti. Tai aš va galvoju, čiūjų toksai, kad tapt tokio kaip, nu, tipo, kad būtų draugas visada kaip Gabras, liktų su manim. Ir todėl aš, kaip ir kitas Maksas, mano draugelis, bet su kuriuo, žinai, nu, jis mano draugelis, bet tu jauti, kad jis kaip žemesnis. Jis tavo toksai biški lochis. Ir tu su jo vaidini Gabri. Jo, tu jau bandai tapti toks kaip Gabris. Jo. O Gabris yra mano tas draugas, brolis, autoritetas, kuriuo man trūko šiandien. Tai vat iš šito. Tai, žinai, vis tiek čia jis susirašo chemą, ne, dažniausiai savo virš uždavinį. Jo, susirašo, žinau. Nes man, vat, noris, atrodo, mintis gali pabėgti, žinai, reikia surašyti ant lapo, vat, tą, jisai tą patyrė, tą neturi tėvą, tas yra tos personažas, taip su tuo bendrauja, kodėl su tuo tai bendrauja. Ir šiaip prikolas, kad, vat, nežinau, ar virš uždavinį, ar bet Valentinas visada rašydavosi. Nežinau, aš su juo apie tai nekalbėjau. Jisai būtent pasien scenarijus, viskas būdo subraukyta, brūkšnys, kodėl jis tą sako, kaip ką. Čia jau mes irgi tą mokysimės. Tai va, šitai ir galvoj. Ir žinai, va, tam ir, nu... Ir žinai, ko viršuždavinis labai padės tavo. Kiekvieną sceną gavęs, taip, tu prieš tai prisiminsi tavo savo viršuždavinį ir tada suprasi, kaip jie įgyvendinti. Nu, čia visas mokslas, šiek raketų. Čia ir yra mokslas. Man, žinai, jokingiausia, kai sako, kad nu, tiesiog ten aktorius turi tekstą išmokti, nifiga. Tekstas tai toks yra paviršius, apie nieką. Martinaitis labai gerai, žinai, tada pamokė per porą minučių.
kada Neto Bruto, žinai, pradėjau filmuotis, atnešė scenarių, bubuk, ir aš žiūriu, du puslapiai, mano kalbos, tipo, su juo, žinai. Ir aš taip pabandau pradėti mokyti, žinai, skaityti. Mano, tu net neskaityk. Perskaityk, suprask, apie ką mes kalbam ir klausyk manęs. Ir maždaug, ką aš atsakau ir ką tu atsakau, viskas. Jeigu biškį pakeisi žodžius, pofik, klausyk manęs. Ir tada akurat, nes mintinai aš bandau išmokti. Ir tada jis man kalba, o aš mintyse galvoju, kad taip, labai malonu, pranai. Tipo, atneš mano pinigus. Ir aš galvoju apie eilutės, o net neklausiu. Ir, ir laukiu, kol jis pasakys paskutinį žodį, po kurio aš tipo, vėl kažką turiu sakyti. Ir, nu, žiauriai šūdas, sako, klausyk, tu girdėsi, ką aš pasakysiu. Kas? Marafonas. Aš sakiau, manęs nėra. Taip. Nėra jo. Negaliu pasakyti. Bandykit. Iki. Šiaip labai gerai tokios paskaitos, nes tu išgirsti šiaip ne tik tai kaip aktoriui tau padeda išsigryninti savo idėjas, bet ir kaip žmogui. Ir kaip pat gerai sakė, kad tave pripažintų, kad tave mylėtų, kad vertintų tave. Turbūt tai yra toksai viršuždavinis visas, nes galbūt, kad vienas iš turbūt svarbesnių viršuždavinių irgi, kad pasaulyje žmonės būtų laimingesni. Čia toks žiauriai banalus atrodo, bet aš visą laiką gyvenime stengiuosi kažką tai padaryti gero žmogui, bent jau nusišypsot, padėkot, hei, patapšinot per petį, padrasint, kad jam būtų laimingiau gyvent, kad jis džiaugtųsi labiau gyvenimu. Tai turbūt vienas iš uždavinių būtų, kad žmonės džiaugtųsi gyvenimu, tiesiog būtų laimingi, o kitas toks labiau asmeninis, tai turbūt, kad būčiau įvertintas ir mylimas, turbūt taip įvardins, nežinau. Čia jų taip kapsant, kad ir kaip kvailai skambėtų, bet taip yra, nes nu, mes patys bijom pripažinti savo ir vat, kada paklausai tokių paskaitų, tu pradėjai lyst savo į dušį ir pagalvot, kodėl tu tą darai. Kam tau to reikia? Tu, va, kad nusifilmuot filmą. Taip, bet kam tau to reikia, kad nusifilmuot filmą? Kad tipo pamatytų tave? Nu jo, tai gerai tave pamatys, o kas iš to? Kad tu tipo būtum geresnis kitų akyse. Ką tai reiškia būti geresnis? Kad tu patiktum, kad tave mylėtų, gerbtų. Nu va, čia va, yra. Čia psichologija. Lietuvoj sudaužė savo mitą, kad oras įtakoja labai tavo emocinę būseną. Ir jis sako, oi, Lietuvoje apsiniaukia, tu nelaimingas esi ir taip toliau. Ir aš vieną kartą važiavau baisių oro, aš jau pas podcast'e, pas tave apie tai kalbėjau. Aš tiesiog važiavau baisiausių oro, lietuviškų baisiausių oro, kai apsiniaukia cepelinis dangus, lietus lyja, dar gana nuo kelio purvas ant langų varo. Ir aš važiuoju į Kauną ir aš nedainai. Ir aš esu toks laimingas, taip džiaugiuosi. Ir aš supratau, kad laimė tai yra tiksle prasmingam veikime. Turbūt labai gerai Vadimui ir pasakei, kad laimė tai yra didžiausias viršuždavinis. Nes kuo mes siekiam? Būti laimingais. Jeigu, vat, kaip aš prieš tai minėjau, būt mylimam, tada tu tampi laimingas. Jo, pats didžiausias, turbūt, išsigryninant patį didžiausią uždavinį, tai būt laimingam. Treneris, vidėkis, dar. Telefonį. O vėliau klausot, kodėl aš salėjau su telefonu. Štokius pavyzdžius matau. Bet čia mes dabar imituosim, dabar gatvės kaut. Emalai, dai pasvanysiu. Na. Ir tu šitą. Buam! Jo, čia mes iš tikrųjų. Va, tai va reikia kovoti gatvę. Iš pradžio atiduoti, o tada... Jo, va pademonstruojam, sakau. Dar kartelį. Dok, aš tau. Iš pradžio atiduodat, o tada netikėti. Žiūrėkit, paprašyk pas mane telefoną. Aš kalbu telefonu. Emalai, atdai telefoną. Da, byrį. Ir kada jisai paima, jo rankos... Tuo pat metu, jo rankos yra čia, veidas laisvas. Tu, bum! Ir viskas. Ir tada ateini pasiemi telefoną. Tai čia yra... Bet jis gali vis dėlto sudužti. Jis gali sudužti, bet gali sudužti ir užpuolikas. Taip kad dar yra vienas būdas. Bet už tai yra straipsnis, todėl verta pagalvoti. Yra kitas būdas. Atiduoda telefoną, jisai paima. Tada smogia, kol jisai krenta, su koja paspiria telefoną ir pagauna savo ranką.
Bet čia yra kitas meistriškumo lygis. Gerai, užteks jokų, užteks jokų, tęsiam darbus. Na taip, atrodo, kriaušia baladot gali, bet kaip, kai pradedi skaičiuoti tą smūgį, tą smūgį, tą smūgį, pasidaro sunku. Ir sunkiausia yra sujungti kojas ir rankas ir atpalaiduoti. Nes kada kačalkui būnam, tada mes norim pajausti raumenį, kad tvirtai atrodo, kuo labiau įtemsi, tuo stipriau bus. Čia reikia atpalaiduoti kūną ir mest iš kojų. O dar skaičiuoti ir taip toliau, tai čia kas sako, o čia kovotojų nereikia proto durnyti. Iš tikrųjų, čia tokia šachmata yra, kad šakės. Galvą apkrauna, dėl ko man ir patinka eit boksuot, nes tu čia tas porą valandų iš vis nieko negalvoji. Dabar se apie jokias problemas, nes ant tiek galva užkrauta kombinacijom ir skaičiais, kad joje tik tai mastai kūnas, aha, koja, petys, ranka, dabar tą darysiu, o ką darysiu, jeigu man kontratakuos, ką daryt pasitinkant smūgį, visada mastai tik tai apie tai. Tai nuo visų darbų labai galva gerai pailsi, bet, aišku, taip ir treniruojasi, ne tik tai kūnas, bet ir smegenis, nes šiek kaip yra pratimai. Taip pat daryk kairę ranką kažką, daryk dešinę ranką kažką ir apkrauni abu galvos pusrutulius. Nu, čia tos. O būtent kovos menuose būtent tas ir yra, kad turi ne tik kairę, dešinę, bet ir koją, kitą koją, klubus, galvą, kaklą. Nieko nepamiršti, nes tik tai pamiršti kažką, tai ypatingai, jeigu pamiršti ranką, prasileidi į galvą. Tai va. Žodžiu, va toks vat sportas hibridė. Visiems rekomenduoju, kas kačialinės ir bent jau nueit. Nu, iš tikrųjų, ne tai, kad kriaušia padaužyto pas specus, pas normalius trenerius, bent vieną, du kartus per savaitę nueit ir pajudėt, kad išmokytų geros technikos, nes aš kiek anksčiau buksuodavau, lievą techniką išmokė, atrodo stipriai kali, bet alkūnė narinasi, nes neteisingai ranką meti. Ten pasitempi nugarą, nes nugarą sukioja, o ne klubų sukioja. Jo, kaip ir kačalkai, rinkite specialistus ir aišku, eikit pajudėti, nes tai atsipalaiduo labai gerai. Aišku, manau, čia panašiai kaip ir šokis, galima varyti šokius, mokytis ten irgi visą kūną atpalaiduoja, vėl mastai vien tik apie kūną. O aš jau per daug jūs išnekėjau, reikia į toliau daryti. Gerai, jau pašnekėjom, užteks dabar. Trys apatiniai ir šoninių pabaigėm, trys apatiniai. Viens po kito visiškai lengvi, greiti ir įsidedam į paskutinį šoninį. Taip pradedam iš kiekvienos rankos, iš pradžių iš kairės, 1, 2, 3, 4 ir va šitas pats galingiausias, stipriausias. Į jį įsidedam. Pirmi trys atkreipti dėmesį, labai greitui, labai greitai, be jėgos, ir pabaigiam. Įsidedam į šonį, tas pats iš dešinės. 1, 2, 3 ir pabaigiam kairę. Lietai dar. Taip, iš dešinės vien. Sanariai tiesiog net laiko. Nebeturiu jėgų draugai. Va tai va vyrai miršta salė. Nėra labai sudėtinga nužudytumus. Todėl kartais linksmo žiūrėti, kaip kačiokai, kaip ir aš toksai buvau nesiboksavę, galvoju, kad jie žiauriai kieti, žiauriai stiprus ir sumuž visus. Iš tikrųjų, pastumdyt, pakelt gali smogt retas kuris. Tai būkim paprastesni žmonės.
Jeigu prisiauginom raumenų, nereiškia, kad mes žiauriai krūti, žiauriai kieti ir čia superherojai. Iš tikrųjų, mūsų ištvermės trūksta raumenims, atsipalaidavimo trūksta, todėl reikia labai daug dirbti. Ir apskritai, smurtas ir mušimasis yra reikalingas ringe ir sporte, o gatvėje stenkitės išvengti visą laiką. Būkim draugiškesni vieni kitiems ir jeigu mano broliai štangus geležių prišauna treną ir būna agresyvus, galvoja, kad nugalės ir sumuš visus. Dėja, taip nėra. Va, yra jaunų bičiukų, kurie taip pat skaldytų malko 120 svorio kačiokai, kad mažo nepasirodys. Todėl būkim savimi, būkim paprasti ir darykim kiekvieną savo darbą. Kačiokai kičelkimės, kovotai kovokim, o tokie kaip aš, mėgstantis sportą, stenkitis daryti viską, kas įdomu ir kas reikalingai gyventi. Čia visi turbūt išgyvena tą depresiją, tokią sportinę, kada pamatai už save gerai atrodantį ir galvoji, fuck, aš įdėjau tiek metų, tiek laiko sportuoju ir valgau, stengiuosi teisingai ir viską darau, vis tiek yra geresnis už mane. Tai kaip ir visur. Bet kokioj srity, kažkas yra geresnis už tave, kažkas yra prastesnis už tave, tu nesi, svarbiausia nesusikoncentruoti tą neigiamą sporto, kad tipo, va, aš leviau atrodau nei ten kažkas. Tai va, saliai, va, dabar sportuojam, aš savo, dabar esu daug maž patenkinta savo formą, bet va, treneris vaikštis į geresnės formos ir ką, aš tipo turiu dabar parintis, nervuotis, depresuotis, arba numeto svorio, nu, ta prasme, išprakaituoji, pervargsti, vienas kylas pirmin atgal, anksčiau buvo tas laikas, kada tu kada sportuoju gal 5-6 metus ir svoris pakrisdavo kilogramą ir aš parinuosi, pažiūrėdavau, kažkas geriau atrodo ir parinuosi, laukiu to rezultato, kažkokio tai stengiuosi desportuot, žinai, kad tipo greičiau pasiekti ir to pasiekoje persitreniruoji nuo to streso, kad tu galvoji, nori, kad geriau atrodyti, neįvertini, kaip dabar atrodai, tau streso hormonas išsiskiria, tu vėl leviau atrodo ir tas užburtas ratas. Bet čia kiekvienas perina, kas ilgiau sportuoja, manau, pasakys, kad visiems tai buvo. Visi kiekvieną dieną jie svertis ir pergyveno dėl 200 gramų nukritusių. Kiekvienas stovėjo prieš veidrodį, žiūrėjo savo raumenyną ir į kitą kolegą ir žiūrėjo blembą, jis geriau atrodo ir tada nervuodavosi. Visi pereina per tą. Vėliau pasidaro pofik. Tu nori geriau atrodyti, bet tu nestatai visko ant to. To tiesiog tampa smagu įpročiu ir tu supranti, kad forma padaroma per daug metų. Ta prasme, man patinka sportas tame, kad čia tu skaičiuoji savo siekimį, ką tu nori pasiekti, ne savaitę, dvi, ne mėnesį netgi, metais. Tu nori kitą metą taip atrodyti, dar kitą metą taip atrodyti ir tai labai padeda kitose veiklose, ypatingai versle, bent jau man labai padėjo. 200 kg aš paspaudžiau 3 kartus prieš kokius 5, gal 6 metus, gal net 7 metus. Ant Durniaus sporto klube paskutinių priėjimų užsidėjau 200 ir galvoju, nu paspausiu, daviau telefoną draugui, sakau, pafilmuojam, jeigu neišeis, tai tiesiog nedėsim tą video niekur. O galiausiai išėjo 3 kartus paspausti ir YouTube yra įrašius Iron Vitas 200x3, yra video ir aš tada, užsivedžiau, fainą, aš paspaudžiu 200 ir toliau vėl kačialindausi, darbinis būdavo apie 105, 106, 107, po 10 kartų. Ir vieną kartą sugalvojau, kad blemba, reikia gal sudalyvauti man štangos spaudimo varžybose ir padaryti 225, ne, ar 222,5 ar 225, dabar bijau sumeluoti. Ta normatyva, kad tipo pirmą vietą paimti savo svorio kategoriją ir ten jau tarp jėgistų gerą rezultatą parodyti. Pradėjau ruoštis pas draugą, važinėdavau į Kauną, man pakeitė visiškai programą jėgistų. Aš priaugau vandens tokio svorio, todėl kad būdavo po 3 kartus keli, po 5 minutės polsis ir taip toliau. Ir mano jėgos pakankamai gerai kilo. Ir kadangi mes į savaitę po 5 kilus kėlėm ir pradėjom gal nuo 107,
man jau nuobodu pasidarė. Sakau, Hebra, darim buvo 200 diena, 200 po 3 kartų, sakau, Hebra, man nebeįdomu tie 200, sakau, davai, dedam 205, aš sakau, išspausiu, easy. Nu, Vytai, tau kita savaitė 205, mes dar turim 6 gal savaitės iki varžybų. Sakau, okei, turim, bet aš noriu paspausti. Nu, gerai, davai, jeigu jauti, kad gali, dedam 205, paspausti. Užsidėjom 205, padariau, man atrodo, 2 ar 3 kartus. Ir aš užsivedžiu, aš privorkauto prikalęs, man energijos daug. Aš davai 210, davai 210. Mano bičiulis, kuris mane ruošia, sako, ne, Vytai, davai, dėk. 2-5 ir viso, padarai arba net nusijėm iki 200 ir užteks. Kitą savaitę padarysiu. Ne, aš noriu šiandien. Nepaklausiau jo, kuris yra pro šitam lygį ir dar rekordus statęs yra ir tikrai milžiniškai svoris dirba. Ir aš pats užsidėjau 2-10 ir sakau, davai padarom. Jie tokie, nu, okei, darom. Atsiguliau, nusijėmiau štangą, galvoju, plačiai paimsiu, kad normaliai paspaus, kad parodyt Hebrai, kad aš 2-10 galiu paspaus, nes jaučiu, kad galiu. Ir jausmas toks. Nusiemu štangą, leidžiu ir krūtiniai plyšo dešinė. Sakau, Hebra, viskas, imkit. Ir tada tokia tyla buvo. Nes du bičiuliai prižiūrėjo, tas mano draugas treneris gale stovė ir visi tyliam. Galvojom, nu debilas tu, nu končinas debilas. Ir aš pats galvoju, blėt, koks aš debilas. Ir tada tyla, tai išsiplėšė. Nu, skauda. Jo, pabandžiau atremdžiu ir skauda, mėlynė lenda, viskas aišku. Varžybos nuplaukė. Ir dėl ko dabar aš dirbu su štanga atsargiai. Hantelius aš imu darbinis kampu po 60 kg, aš jau nebijau. Darau viskas okei, po 15 kartų man baimės nėra, bet štanga paimta, aš jau ties 107 jau bijau darbinį imt, kaip anksčiau, todėl kad, blemba, psichologiškai jaučiu tą vietą. Jaučiu, nors tikrai jis ten sugijęs, jau čia buvo prieš porą metų, tikrai viskas okei su to krūtinė, bet man dar yra baimė ir bijau aš vėl į tą 200 klubą eit. Tiesiog pakeičiau savo treniruočių programą, nes nuo jėgos būtent treniruočių pas mane pompa atsirasdavo. Aš ant scenos 3 gabalus parepuodavau ir man pradėdavo sunku darytis, dūsdavau, reikėdavo daugiau, kad pabekintų man. Ir tada aš pradėjau kardio daryti daugiau, galvoju, kad blemba, kad aš galėčiau savo tą mėgiamą darbą repavimą atlikti gerai. Keičiau įpročius tėvų, po to save keičiau. Bandžiau suprasti pasaulį, dėl ko atsiradau. Kodėl paliko tėvas, kodėl tokiam rajone, kodėl kas normalu get, buvo tai namuose, bet kažkui geriam. Yeah, boy! Turiu jums klausimą. Ar norite būti apuktais? Ne? Aš manau, kad tikrai niekas nenori, kad juos apšvarintų. Klausykit, žiemą aš ir pats mėgstu išvažiuoti, kur nors pailsėti, bent jau savaitę, dviem. Pažįstu nemažai lietuvių, kurie išvaro visai žiemą į Tenerife, į Ispaniją, į Prancūziją, į Italiją, dar kažkur. Ir neretai žmonės gyvena arba savo nuosavose namuose, arba turi butus su įvairiais garažais ir tenais palieka vertingų daiktų. Nebūtinai tai gali būti vien tik tai automobilis, tai gali būti ir slidės, tai gali būti ir dviračiai, tai gali būti ir kercheriai, padangos, ratlankiai, daug visko. Yra įvairios apsaugos priemonės, bet nei viena iš jų nėra prevencinė. Kodėl? Todėl, kad suveikus, pavyzdžiui, signalizacijai, vagis vis tien turi kažkiek akimirkų kažko griebti. Okay, galbūt negriebs padangos, bet galbūt griebs jūsų makitą, galbūt griebs jūsų kercherį, galbūt griebs kitus jums vertingus daiktus. Kol atvažiuos apsauga, tikrai praeis keletą minučių, kada daugiau negu 10. Įsivaizduokit, ką galima padaryti per 10 minučių. Bet yra viena prevencinė priemonė, kuri yra visiška naujovė Lietuvoje ir dabar aš jums parodysiu, kaip jinai veikia. Nu ką, bičiuli, viską patys matėt, keletą sekundžių ir visa patalpa yra pilna dūmų. Vagims tai yra visų pirma šokas, jie nesupranta, kas vyksta ir jie supranta, kad reikia nešdinti iš vienai savo kudašių ir viskas. Neretai žmonės sako, bet tai aš turiu tiesiog pasidaręs draudimą ir viskas. Bet klausykit, ten jau faktas įvyksta, ne, jūs apvogė. Ir tenais tada prasideda.
Biurokratija, dokumentai, nuotraukos įrodymai, sąskaitos pirkimo kvitai ir visa kita. Antra, stresas jums, stresas jūsų šeimai, ypač moteris labai stresuoja dėl to. Turto įvertinimas neretai įvertina žymiai mažesnę kainą, negu jūsų turtas buvo vertas. Ketvirta, ne visus daiktus galima iš kažkur nupirkti po to, galbūt jūs kažką atsivežate iš užsienio, galbūt tai yra jums itin brangus daiktas ir jokie pinigai to neįvertins. Na ir penkta, tai yra laiko gaišimas. Taip kad, draugai, jeigu norite išvengti vagišių, spauskite nuorodą video aprašyme, susisiekite su mūsų bičiuliais ir jie jums parekomenduos, paaiškins, kur ir kokiose sferose ir už kokią kainą galima integruoti štai tokias apsaugos sistemas. Dešimtais metais, kada buvo įkurta parduotuvė, tai kitoj vietoj iš pat pradžių buvo jinai. Tai buvo kitoj vietoj, tokiam nusileidus į pusrusį šalia Gedimino prospekto ankštoj gatvėj. Ir atsimenu, kada mes atstovavom brendą Q&T, kažkur dar pas mus jisai yra keletas produktų, pasikvietėm iš Belgijos atstovus ir sakom, pas mus parduotuvė yra pačiam Vilniaus centre. Realiai jinai pačiam Vilniaus centre buvo, bet jinai buvo. Išėjęs iš Gedimino prospekto, reikėjo sukti vieną kiemą į kitą kiemą, apeit namą, kur grafitė aprašinėtas ir nusileisti rūsį. Atrodė, tai jinai, nu, principė, tipo panašiai, mažesnės, aišku, patalpos, salotinės sienos, šitie baldai tokie baldai gražus. Ir reikėjo pamatyti to belgo veido atstovo, kai jis atėjo. Jis eina, tipo, žinai, Vilnius center, žinai, užėjo į vieną pusę, į kitą pusę, galvoja, kur čia vedate, Eastern European, žinai, bičiai. Ateinam, toksai, atsisėdo ant safkę, žiūri ir tačiau galvoja, jo, normaliai čia pas jis, kaip žinai, per filmus rodo, kur tas Galapompo į Europį, kur buvo atvažiuoja į tokią, sako, čia geriausia parduotuvė Vilniuje. Nu ir turbūt visi matė kažkur tai, va tokias, va tragatkės. Netgi mane kitaicė pradėjo padirbinėti. Ir AliExpress'e gali labai panašu. Aš netgi vieną esu išsisakęs iš AliExpress'o už 10 gal dolerių ar 15 savo padėl. Bet prisiminiau vieną kažkokį tai verslininką. Sako, jeigu tavęs nepadirbinėja kitaicė, reiškia, tu darai neįdomų produktą. Tai žodžiu, tuos rūbus aš pradėjau daryti dėl labai paprastos priežasties. Man neišėjo užsakyti gerų rūbų. Ne? Aš užsakiau iš ispanų vienus rūbus, dar kažkur jie sandėliukė guli, nu toks šūdas, visiškas šūdas, nors kelnes ir į bačką, nu ten litais, porą tūkstančių litų, nu okei, užsisakiau šūdą, gerai, reikia kažką tai užsisakyt vakarietiško, reikia vokiškų užsisakyt, dar man atrodo guli pas mane tų vokiškų ant išpardavimų, jo, dar vat porą maikų yra, jas 8 metus kiebra, kokis yra, legal power, ir vat tada buvo tipo, nu čia kačiokiškia figne, ir prikolas tame, kad jos kainavo bėšinai daug, Navaro likdavo mažai, ir tų oldschoolinių kačioko ne tiek daug. Nusiperka tas valskūninis kačiokas tokią maikį ir jis nešioja ten 5 metus. Jiem nieko, į tai maikį nieko neatsitinka, ne? Ir aš galvoju, blemba, reikia dar krūtesnių vakarietiškų, Gold's Gym'o. Atradau tokius britų saitą, tenais žiūri, viskas krūtas, ten brolis su jį susirašė, jo, ten mes šitą atstovai Powerhouse Gym'o, Wall Gym'o, Gold Gym'o, dar kažkokių tai brandų. Visi kainininkai žiūri, kainos neblogos, nėra, kad ten fantastiškai pigios, kad, nu, tu suprastum, kad čia kažkokia fera, nu, normalios kainos. Mes renkamės, aš sakau, va ta, čia džemperiukų prisakysim visko. Ir jie dar taip gudriai, aferistiškai tos tokius laviravimus darė, sako, ne, šito neimkit, šito neperka. A, nu gerai, Hebra pasakyt, neperka, imsim kitą. Pervedėm jiems, kiek tai svaro, tai buvo, man atrodo, 7800 litų, nu, virš 7000 litų. Tuo laiku, kai litas buvo, kaip Šalčiūtė sako, viens prie vieno su euru.
ten buvo tikrai daug didelė dalis iš apyvartos. Užsakėm, padariau pavedimą, dingo. Okei, okay, rašom, skambinam, nieko, viskas dingo. Pateikė man aferistų kažkokių, išsiaiškinam sąskaitą iš vis ten privataus žmogaus, sąskaita faktūra buvo feikinė padaryt ir taip toliau. Okei, okay, batai, ką daryt? Nėra babkių, nėra rūbų. Sakau, reikia tada savo daryti, jeigu vokiečiai daro štai tokias maikutės, brangiai ir šūda, Mordeksas daro tą pačios kokybės pigiau, bet tai yra Mordeks, negražu, neįdomu, ir sugalvojau padaryti va tokias maikutės. Čia vienas iš pirmųjų ir yra. Dar yra keletą vienetų likusių, kur yra štai toks dydis. LXL ir buvo SM, nes neturėjau šaibų tiesiog padaryti kiekvieną dydžio. Padariau raudonas maikutės ir juodas, tai buvo žodžio raudonas S-M, raudonas L-XL ir tada juodas taip pat. Padariau va štai tokias maikutės, tokio modelio. Nu, su išsiuvinėjimu, nu ir tada pakatyla. Žodžiu, pradėjau daugiau. Ir susidūriau su dar didesnė bėda. Tai yra, kaip viską suvaldyti, kaip suskaičiuot, kaip tos dydžius atsirinkti. Kada prasidėjo didmena, tada aš nebeištempiau vėlgi finansiškai, nes tu turėjai, kaip pas mane maikio sortimentas buvo, nu, turiu omeny, va, tragatkės ten, modeliai plius spalvos 26 ar 28, aš dabar bijau sumeluot, ir kiekvienas turėjo turėti S, M, L, XL, 2XL, 3XL, 4XL dydžius, ir tu turi, va, kiekvieno to modelio, kiekvieno dydžio, nu, minimum po 10 turėti, nes didmenininkai pas tavi užsako, ir tavo, karoči, batai. Tai, žodžiu, tada prasidėjo vėl mažėt didmenininkų, tada galvoju, kaip čia reikia kažkaip mažinti asortimentą. Ir dabar šitą brendą aš taip laikau, šiek tiek dagaminu, bet labai labai simboliškai ir mastau, kaip dabar viską naujai perstatyt, kad man būtų patogu apskaičiuoti ir būtų hebrai kažkokių naujų modelių pirkti. Gamindavau Lietuvoje iš pradžių. Vėliau taip gavosi, kad Hebra nebepatempė, gamintojai nebepatempė mano kiekį ir pradėjo vėluot, ateina vasaro, jie dar nepadaro. Tai aš surizikavau, užsakiau Kinijoj, va čia yra Kinijoj gamintos kepurės, MPP Clothing, mano tas brandas vadinasi. Ir žodžiu, gavosi ant 30% pigiau nei pas lietuvių gamintojus. Aišku, rinkausi būtent ne pigiausius kinų gamintojus, kad būtų kokybė gera, kad, nu, kad negaučiau kokio gaidžio susilankščiusio. Nu ir tada atėjo man tos kepurės iš Kinijos. Greičiau atėjo iš Kinijos ir pagamino ten dvigubą ar trigubą didesnį kiekį, greičiau negu lietuviai susitvarkyti. Atvykę į mano pilį, draugai mėly. Čia aš karaliauju ir ten dabar viduje vyksta mano tusovkė. Hebra suitis tokia. Aš manau, gal parodysiu jums ten, aišku, ne kiekvieno akim, bet žinai, tą vakarėlį pilės šeimininko. Tai zaibys. Čia yra filmuojamas filmas suomių. Tenais mat, Hebra dabar užtvėrusi į mane leidžia eiti, nes pilnas kiemas statistų. Mano vaidmuo šitam filmui yra Picas Guard 2, nes mes esam du Picas Guardai, tai yra karaliaus apsauga.
Tai va, tai turi kažkada toj pakviesti filmuotis, bet kol kas kitą sceną filmuoja, tai va, galim pasivaikščioti aplinkui ir paplepėti. Tai va, o čia filmas labai rimtas. Hebros vien masuotės, 108 žmonių masuotė dabar yra. Plius aktorių, kiek kriu, aš nežinau, kokie žmonių, turbūt 500 kokie bus tikrai šiuo metu pilyje. Kaip tu čia papuoliai? Kaip aš čia papuoliau? Per Actor Agency. Paprasčiausiai Actor Agency yra aktorių agentūra, aš jai priklausau ir vėlgi ne tik Lietuvoj filmuojas, kaip vat, vadimai tu visako atvaryk į rimtų reikalų filmavimą, ten viskas paprasčiau, viskas greičiau, viskas paprasta lietuviškai, o tau vat įdomu buvo pamatyti kaip nelietuviškai, o nelietuviškai tai yra labai rimtai ir plius labai slaptai dažniausiai būna, nes aš ten Instagramą įmetu daugiau aikštelės, man iš karto Hebra sako, blemba per daug parodyj, tai ir čia bandysim kažkaip slaptai užėjti. O patekau paprastai, atranka buvo, Suomijai filmuoja Lietuvoj, nes Lietuvoj yra pigiau, dalį aktorių, statistai tai visi lietuviai, o mes, vat, kurie tipo kaip aktoriai, tai nežinau, lietuvių gal kokie 10-15 paėmė, kurie kažkokie didesni vaidmeniniai statistai atlieka, pas man yra 5 pamainos. Nu, tai va, tai sakau, pasiūlė Actor Agency, sakau, okei. Taip kad Hebra, kurie manęs klausinėjo, kaip filmuotis, pradėt kaip filmuotis, eikit tiesiog užsiregistruokit Actor Agency LT ir tenais jau gausit visokių pasiūlymų. Tai iš tų pasiūlymų imkit iš tikrųjų pradžiui bele kokius ir po to jau po biškį pradės jums duoti ir didesnių, brangesnių vaidmenų. O jeigu jūs įsivaizduojat, kad ateisit nieko nemokėdami, jūs duos iškart pagrindinį vaidmenį užmirškit, tai jūs turėsit pradžiui pavaidint apsauginį prie klubo. kaip aš tai dariau kažkada, o vėliau gauni karalius apsauginį. Žinot, karjeros pokyčiai. Visiems atrodo, kad čia labai smagu filmuotis, kad viskas labai greitai vyksta, o realiai va, vienas scenas, žiūrėk, kiek laiko mes čia lauke darom ir kiek hebros, kiek masuotis reikia suvaldyti, koks mechanizmas sudėtingas. Taip kad, kada pradedi filmuotis, rimtesniuose filmuose, tada supranti, ant kiek didelis darbas yra kinas ir kada žiūri jau kokį nors filmą, nu krūtų ir tu supranti, blin, kiek ten darbo, kiek ten, žinai, ypatingai ten senovinių, kur kovo kokios scenos, kiek žmonių, kiek reikia suvaldyti kostiumus, kiekvieną detalę, mat matėt, ten, man kažkur tai prilimpa, kažkas ten rūbo vėl iškart polo valyti, polo dėliot, kad kitam kadre netyčia nebūtų pasisukę, kaip nors ne taip. Žodžiu, real shit. Iš tikrųjų daug labai dublių būna, realiai čia iš vienos tiktai pusės. Iš vienos pusės tokios 5 dublius. Daugiau padarė. Daug, žodžiu, lievai mes praeinam. Kada mes lievai praeinam... Viskas dėl jūsų. Viskas dėl jūsų. Dėl jūsų. Jo, iš tikrųjų, dar kol repeticijų būna keletą, čia kažkaip tai mažai šiandien repeticijų. Nu, čia toks bendras kadras iš viršaus. Tai būtent šitą sceną, aš manau, mes filmuosim 5-4 valandas, gal su viskuo, jeigu taip. Vat iš išorės, nu ta prasme iš viršaus nufilmos, tada tenai statys mūsų pokalbį, turėsim aišku laisvą laiką, kokį kiek minučių, kol persistatys visas kameras ir iš arti vėl ten kokius iš vienos pusės kameros, kokius 5-6 dublius, tada iš kitos pusės kamera 5-6 dublius. Žodžiu, šiaip pagal visas taisyklės dažniausiai filmą per dieną apie minutę sukuria, minutę maksimum 2, nu, tai įsivaizduok. Nu, normalus. Lietuviai, aišku, šitam kaip sukuria turbūt 15-20 minučių per dieną. Nu, bent jau, nu, gal 10. Tai va, tai jeigu pro, tai va, po minutę 2 maksimum. Man čia yra 5 pamainos, o viso, man atrodo, čia apie 2 mėnesius filmuoja. 1,5-2 mėnesius, kiekvieną dieną. Skirtingose lokacijose. Pirmą lokaciją buvom Vienalinė Pažaislio. Tada senamestį, kur tu, Vadimas neatėjo pafilmuoti ten. Pilies gatvėj filmuojam, Vadimai,
Va čia yra ir mašinų privaryta, ir viduj viskas labai prikolina atrodo, taip kad jei čia kažkur taip pat litai. Kaip čia pasifilmuot kažkur gauti? Ir tada jiems pasiūlo masuoti, va tarp šitų žmonių pasiūlo kokią dvacokę, žinai, aktorių agentūrą, ar ten 3 eurų, ir oi, čia mes nenorim, nereikia, nori iškart gauti kažkokį vaidmenį. Hebra, jūs ateikit, pabandykit bent jau pabūt masuoti. Ir ar čia jums, nes visi įsivaizduo, kad vaidinimas yra labai smagus ir lengvas reikalas, kada reikia stovėti visą dieną ant kojų ir klausyti ten režisieriaus pastabų ir taip toliau. Tu tiesiog esi valdomas, jau visiems atrodo, kad tu gausi vaidmenį superherojus ir esi nepriklausomas. Ne, tie patys superherojai yra priklausomi nuo scenaristo, kas parašo ir vėliau režisierius tave stumdo. Tai va, tai pabūkit masuoti. Jeigu jūs fainai, nu, kažkaip tai pajausit gerai, jaučiatės čia, nueikit antrą masuoti, trečią, kažkur pakvies, kur daugiau pasimatys ir taip toliau, ir pririnksit patirties savo, ir galbūt filmuositės daugiau. Nu va, hybridė, atsidariau turbūt vieną žinomesnių mano kūrinių aukščiau, tai parodysiu, vat atradau dabar, koks... kokia gitaros melodija buvo pirminiai versijai. Aš paklausiau vieno rusiško gabalo Garusta, vadinosi, ir ten labai buvo prikolinęs gitaros melodija tokia. Ir pabandžiu, aš ir iš esmės rašiau tą tekstą būtent ant va šito va instrumą. Oi ne, čia be kitas neko. Čia saulė už debesų. Čia kitas atsiprašau. Saulė už debesų, sako labas rytas, nušviečia tavo veidą, rytinis pozityvas, šlamo kelias, o aplink kalnai, diena be rūpešių, ir tu taip pat žinai, kepina saulė, dabar tik visi saulės, leidžiamės į kelią, niekas čia mūsų neras, skručiame orą, ir kas kad viršiam greitį, gaudom akimę, tai reikia vietą, kuriam savo istoriją, kuriam savo istoriją. Diena be rūpešio ir tu taip pat žinai, kepina saulė, dabar tik visi saumės, leidžiamis į kelią, niekas šių mūsų atti, rankus į virš iškeltus, karšti jausmai, kaip ir virš gal... Gerai, rasim aukščiau, nes čia yra kitas gabalas, o aukščiau... Ir čia kiek yra takų. Niekas nėra manęs matęs liūdno, ne, ir nepamatys niekada. Ir kai naktis mėnulis, man šviesesnis už saulę, aš bandau šipsuotis ir rodosi, tai gaunas, tai ne melas, ne, tai ne kaukė, ne. Mano vidus per sudėtingas, tai kam glūmin tave, mano pasaulis didelis, kartais net pasiklysiu, bet geriau aš ko keliu, nei būti stundamam, išmintų menų laikus, kai visi gyvenome svajonėm, kad viską pasieksim, ne, neabejojam, matavom viską siekiais, gyvenam savo idėjom, kas į kosmosą, kas gydi žmonės. Norėjau, o aš ir vėl norėčiau, kad tu vėl patikėtum savim savo jėgom ir žengdum tai tik tai prieki į rutiną raušimsenu nuo tavo veido. Prisimykę svajojim svajinim, tai yra dar laiko, aš tas pat mažas vaikas lūpo kaputės, būna liučių, bet neilgiau ne minutę, Dabar, hebra, pažiūrėkit. Gabalas gabalo. Žiūrėkit, kiek yra visko pridėta. Tuo aš gal pamažinsiu. Va taip, kad matytųsi. Prasideda drumsai, hetai, krešas, bet kiek visokių garsų. Basas, subas, baso chordai, vėlgi perėjimai kažkokie. Tai tada main gitara. Tada... gitaros dar antras par... Nu, dvigubą gitarą turi skambėti. Tada vėl čia priedainis, vėlgi kitokį gitarą.
gongas, toks švilpimas, tada prasideda Vitas Vox, tai mano va, takai vienas takas, čia sudūrimas, tada dublis, tada dar dubliai, tada bekai prasidės, va, double, ai, čia dublas, atsiprašau, tada va, bekai mano, tada ramintos vokalas, čia bekai ramintos, čia... Ir čia akustinis gabalas, skaitykit, kad čia aš vėliau parodysiu Perono projektą, bet vat galima paklausyti, pavyzdžiui, atskirus motyvus. Vitas, gerai, voksas, klausom, pavyzdžiui, vat gitarą. Ar kas nors girdėjot, kad gabalė toks garsas groja? Nelabai? Nu, turbūt nelabai kiti girdėjo. Tada kitoks garsas. O kada? Garantuoju, kad daugelis negirdi šito garso, bet jis duoda tą pilnumą kūrinio. Tu vėl patikėtum savim savo jėgom ir žengtum tai tik tai į priekį į rutiną raus šypsena nuo tavo veido prisiminkas svajojim svajinim vieną laiko aš galnas įrašai vieną vokalą įrašai antrą dėliojasi nu tai yra begalinis darbas ir kada hebra tipo ei tai padaryk gabalą kokį mesk arba ten kainuoja eurą gabalas ne tai tu gali atsiūst man blemba yra hebra kompaktas 7 eurai jūs kebabas brangiau kainuoja negu va 13 kūrinių ne, albume ir ten pirmam iš vis 20 buvo tai kiek yra darbo tai va aš dabar įjungsiu kitą dar projektą Peronu čia buvo pusiau akustinis gabalas tai tuoj pamatysit Peronai, kiek takų skirtingų. Ir čia mes turim vat, pirmas albumas, antras albumas, visus darbinius failus, kur galima išimti žodžius, perdėti darbus. Tai va, pavyzdžiui, va, pirmas albumas atsidarom. Pirmą albumą atsidarom, matom darbinius failus, kad ir kokią atsidarai. Čia tada... Masteriams, taip, masteris, tai vėl čia atskiriam žmonėm reikia siūsti. Bėgam nuo savęs, per nutiestus bėgius, bandom pasivyti, bėgančią link saulės sėkmę, bet tu netipasti, staptelė ant pačio krašto, jėgos apleido, bet kažkas pasako ramiai, žinai, juk tai rytų aušrį sušildys tavo nugarą nušvies tavo kelią šešėlis nebeslinks iš galo tu varysi jį pagal savo planą planuoji kelionę bet tik į vieną pusę tik per daug stotelių kur sustoji tik palūžas į tužę bet neviltys atima jėgas naktis keičia dienos o dienas naktis be mėgis išties juk viskas suprant jis neberant žodžiu visur yra darbas ir kartais ten hebra noriu, aš noriu muziką daryti, bet tai yra žiauriai didelis darbas. Čia yra komandinis darbas, žinia, tai kad vienas žmogus prisėda, nu, turi būti žiaurius talentas, nes principė finalinė netgi vat ir čia, kur mes studijai ten su Tiomo padarė šitą gabalą, mes vis tiek siunčiam dar kitam žmogui profui, kuris daro masteringą, kad prieš kompaktų išleidžiam. Tai yra wow, kaip sudėtinga. Aš dabar vat stengiuosi labiau naujesnės mokyklos skambesi išgauti, aišku, aš stengiuosi daryti vis tiek savitai kažkaip tai įdomiau. Tai čia va dabar parodysiu demkę, kuri, va, pavyzdžiui, čia instrumo vienas takas, tu gali laisvai demkę daryti ant vos ne MP3 instrumentalo, kada jau darai visą finalinį gabalą, tada kiekvieną garsą atskirai turi išsistatinėti ir suvedinėti. Kurvina sena, po kondrėdų dėjo man lėto reikia nuo pengerį Beidų
matai, šiandien ateis su vilkais, tavo kūnas nuodai, bet iki ryto atleis. Ir čia būna jau iššūkis, rašyt tekstą, tekstus, tai aš parodysiu, kaip aš, pavyzdžiui, rašau. Nu, pavyzdžiui, čia aš per metus, 13 reikėtų per metus, nieko, kartelis glotki, špilk vodkį, o kas belieka, he, tavo gatvės, blėt, ne, juoking, tavo gatvės iki šiol, dar kaimų dvokė, trupinius, loserį, galėsi balančius patrumpinti šalia mūsų kruzerio. Ir va, keletas buvo frazių. O vėliau gimė gabalas. Taip ekspertų, bet taip greitai dingsta. Eina šūt po gatvės, bet nejuokink. Tavo gatvės iki šiol, dar kaimų tvokia. Filosofas chujavas, kasekas po kaseko. Ir vietoj teksto prie koks anoksas prieš mėgą lieka. Taip, reikutų per metus, o muzikos nėra iš visi tiek. Muzėlė aš per metus, 13 reikutų per metus, nieko. Kartelės glotkį užpilk vodkę, o kas belieka? Tavo gatvės, bet nejuokink. Tavo gatvės iki šiol, dar kaimų tvokia. Filosofas chujavas, kas... Pavyzdžiui, irgi keik, šauk, dužyk man į krūtinę, prašau, tik netilėk, tu spausi begalinis, tai laužo vidukaus, nieko nėra, bet galim pabandyti. Tik, vat, ir čia vėl, tik tai aš ir tu žinom, kiek galim atlaikyti. O finaliniai dainoj, čia pasakyk tekstas. Nu, dabar aš čia sumaišęs, aš būna, va taip įsidedu keletą lapų, man šauna, ką aš noriu pasakyti to kūrinio, aš jį užsirašau tiesiog vieną kitą tenais kažkokią tai savo mintį, vėliau jas ten parimuoji ir vėliau sudėlioji, va toj parodysiu kompiuterį. Ai, čia vat, kebra, rašiausi, kiek aš esu klipų nufilmavęs. 23 ir jau dabar 24, 25, kažkada tai rašiaus. Vat su Vilmantu, kur svajonės, esam 8 nufilmavę, o visi 23 klipus. Nesakinys, kaip čia pora žodžių, man inspiracija sekančiai lūtį pradėti. Pavyzdžiui, priekį praraja, mūza nepaves manęs, nepalik manęs, nepradėk nekest, aš pats vis nekinčiu padėti tiek vilčių, sudaužys tiek širdžių. Ir jis toliau pašol. Vėl kažkur sustoju, blemba, ką aš dar norėjau pasakyti, jeigu aš porą eilučių pasakiau, aš toliau, va, pažiūriu, ai, aš dar nesulaužys manęs, nu ir davai dar eilutį. Nes be plano, muzikoj kaip ir gyvenime, nieko nebūna. Taip kad būna, važiuoju tiesiog flow ir visą gabalą parašy iš vieno prisėdimo, o kitą tiesiog mintį sudedi, nes jų labai daug ir jas tada dėlioju ir sudėlioju į gabalą. Pas mane yra klientai, kurie vat nusipirkė vat tas maikės, kur prieš tai rodžiau pačias pirmasis, jie jas nešio iki šiol. Tai vat 8 metų maikė, jinai atrodo praktiškai taip pat. Tai vat čia gal ir yra biški mano verslo problema, todėl kad aš per geras jas padarau. Ta prasme, jos nesusinešioja realiai, kad sunešiot mūsų maikės, tai aš nežinau, ką tu turi daryti. Ir tai ne tai, kad gražiosios sporto klubus išvariosio hebra sportuoja, bet nu undergroundiniuose džimuose taso tos maikės ir jos tarnauja po 4, 5, 6 metus. Tu supajautęs tą bangą, kai pradėjai, pavyzdžiui, savo kepurės arba maikės rodyti vaizdo klipuose ir kad iš karto pardavimai? Visiškai. Visiškai, tai vienareišmiškai, aš netgi dariau pranešimą apie tai Google konferencijai, mane versli Lietuva tada užparino, sako, einam toksai mažas seminaras bus, papasakosi, ką tu davė internetas tavo verslui. Okei, kiek laiko truks, nu 20 minučių man atrodo pasakymam. Ir ateina ta diena, aš iš vakaro šopio tarp kitko sėdžiu, galvo, balemba, gal reikia skaidrės pasidaryti, kažkokia tai konferencija rytoj. Nu ir aš nusprendžiau parodyti hebrai tom skaidrėm, kaip aš reklamuoju savo gaminius. Kad aš išsiūsdamas žurnalistams savo nuotraukas kaip reperio Iron Vito, kur aš su savo džemperiu apsirengęs, taip su kepūrė, aš išsiunčiu jiems, jie susideda į straipsnį, ten Delfija, head nuotrauką, mano su mano rūbais, ane? Ir jie įsideda ir aš už tai visiškai nemoku, bet aš esu Delfija matomas, ane, mano prekės matomas. Ir aš apie tai padariau prezentaciją, visiems labai patiko ir aš tada pats tiesiog tik įsigilinau, kiek aš product placemento savo prekėms padarau savo asmeninio Iron Vito brandu. Ir tikrai pasijautė, nu turbūt aš tik tai taip ir reklamavausi, aš nepirkau jokių reklamų, aš
ten, nežinau, nu tik tai per varžybas kultūrizmui surėmęs viskas. Tai ir dabar iš tikrųjų yra remiami, tik kad aš anksčiau rodydavau, aš tam Antonui Zenčkovskijui iki šiol duodu papildų, o video įringiui irgi, va mūsų naujasis Batsaškė, Dairon X, Evaldui Petrauskui, kovotojui duodu papildų, Arnoldui Misiūnui duodu papildų, kitiems sportininkams labai geras kainas pritaikau, taip kad aš, nu, savikinam atiduodu ir toks savotiškas rėmimas būna. Tai iki šiol, bet aš nebeakcentuoju, praėjo tas laikas, kaip aš, kaip kultūrizmas buvo labiau underground ir reklamuodamas specialiai dubiną kėliau, įmėjau jį pas save sparnu ir mes darėm viską bendrai, leidom DVD, seminarus darėm ir taip toliau, bet tada buvo kažkas įdomaus, tada niekas to nedarė. O dabar, kada daro visi, man pasidarė nebeįdomu taip daryt. Ir aš iki šiol remiu tos sportininkus, bet aš jau jų su jais video nedarau, aš jiems fotosesijų nedarau ir taip toliau. Aš tiesiog iš geros valios duodu tam, kad jie pasiruoštų. Aš ir rūbus ilgą laiką nesakiau, kad aš esu gamintojas, kad čia yra mano brandas, todėl kad lietuvių yra tokie biški heiterių tauta. Jie, tipo, jei kažkam sekasi, iškart, ai, ten šūdas ir taip toliau. Bet kažkaip, kada išlindo apie mano rūbus, kad čia Iron Vito rūbai, tai aš labai apsidžiaugiu, žiūriu, kad vis tiek perka, vis tiek visi patenkinti. Bet vat dėl maisto papildų būtent milioner linijos, kažkaip aš ją prigesinau, matyt buvo nelaikas tam, o vat dabar irgi sugalvojus brandą The Iron X, sakau, gal nesakysiu pradžiai, kad čia mūsų, bet labai greitai jebra perprato, Iron Vitas ir The Iron X, tipo, nu, iškart pagavo sąsą ir tada aš pradėjau neslėpti, kad taip mes gaminomės. Registruotas brandas UK, mes su partneriais darom per Anglijos įmonę, todėl kad tai yra patogiau bendradarbiauti su gamintojais, nes pas mus gamintojas nėra vienas, kad vat, viena gamykla mums gamina, pas mus skirtingus produktus skirtingos gamyklos gamina. Nes vieni specializuojasi labiau vienais produktais, kiti kitais. Pavyzdžiui, kas vartoja papildus, tie supranta, kuo skiriasi lenkiškas produktas, būtent BCA, nuo europietiško, vakarų Europos, Belgijos ir kitų gamintojų. Būtent tirpumų ir skonių. Vat lenkai labai sudėtingi, mes irgi užsakinėjom, atrodo kaina vos geresnė, bet yra kartumo prieskonis. O viskas dėl ko? Dėl skonio stipriklių, kad jie šiek tiek pataupo pinigų ir gaunasi nelabai. Mūsų šopas yra draugiškas sportininkams, aš taip pasakysiu. Va dabar čia yra atmosfera, kada Hebra ateina, dėl to pas mus šitas staliukas ir laukėjai, jisai stovėjo visą vasarą, kur mes išeinam, pakalbam su klientu, arba klientai susitikę, sėda pakalbėti, yra tokia tusovkė. Hebras muscle shopas, mūsų klientams asocijuojasi su tokiu atvariau, su Hebra pasiėmiau papildų, pasitariau, susėdom, išgėrėm batsaškių, pavalgiau baltymų ir išvariau. Mūsų toks konceptas. Kas neša daugiausiai pinigų, tai Iron X, Muscle Shop'as ar muzika? Muscle Shop'as. Muscle Shop'as, tada pinigus investuojam vis tiek iš Muscle Shop'o į brandus, tiek rūbų, tiek šito. Vėliau, kada jau brandas rūbų išsisuko, jisai pradėjo uždirbinėti pinigus. Dalį skirdavom toliau plėtrai, gamybai, dalį pasimdavom kaip pelną, tai lygitis pats dabar su The Iron X brandu. Dabar mes jį finansuojam iš šopo, būtent į naujus produktus, užsakymus, bet jis vis tiek uždirba, mes jį parduodam, gaunam pelną. Faktas, kad ne tik tai į BCA tu investuoji, tu gavai iš BCA-škių pelną, tu investuoji ir į kitos papildus, ta prasme, iš kitų išdirbus papildų užsakai dar kažkokį naują brandą, viskas sukasi. O muzika tai yra atskiras vienetas, kuris generuoja savo pajamas, jo su muscle shop'u nepersipina visiškai, nu nebent ten kokį Iron Vita aš pralošiu ten amino rūkštis ar ten proteiną kažkokį, bet šiaip čia yra du atskiri pinigų šaltiniai. Toksai, man visi žmonės yra draugai, visi iki vieno. Bomžas ar kas, kuris adekvačiai su manim kultūringai elgiasi, jis yra mano draugas. Aš galiu su juo šnekėti, galiu ten pasidalinti mintim, jis gali sušnekėti, jeigu jisai mane gerbė ir nelenda iki tam tikro lygio.
visi, nu, belekas, kas yra prie manęs gyvenime priėjęs ir normaliai bendravęs, tai tie yra tikrai atsiliepę vėliau apie mane visiškai kitaip negu ten po tai mūsų klubas, kai mąstė, kad aš visiškas marozas. Taip, kurie man kažkokias nesąmonės darė, aš esu nekartą ir trenkęs į galvą už tipo nieko, bet tiesiog žmogus riba yra negerbimas manęs žodžiais, jo čia yra riba, jis nepereina į smurtą, o mano, aš netoleruoju žodinį žaidinėjimo ar klausimo kito kažkokio tai nuomonės man nereikalingos. Jeigu aš nenoriu klausyti jo nuomonės, jisai man perša, aš galėjom vieną kartą pasakyti, antrą kartą, trečią kartą, nu, jau reikia įkalti jam tą mintį arba pasakyti nekultūringai. Mūsų broliu augino mama viena, man ir brolis yra 6 metais, 5,5 vyresnis, tai galima išgirsti dainą ir apčiną tą istoriją, kai brolis atvedė irgi mane į repą, ten man jam 15 buvo, man 9 metai ir jis klausydavo repą, čia buvo 96 metai ir berniukas aš norėdavau klausyti visada. Ir ta tokia pagunda gatvės visada būdavo, nes repas, gatvės muzika, aš augau Naujininkuose, ten pastoviai tų gatvėj, pastoviai su asocialių šeimų nariais. Ir stebuklas, kaip mano mama viena mus išaugino adekvačiais normaliais žmonėmis. Nes aplinkui iš mano draugų labai daug draugų tapo narkomanais, iš brolio tai iš vis 90% draugų tapo narkomanais, o mes kažkaip tai savo galvą, nu, bet turbūt mamos galvą, mamos to gerumu, buvom taip įstatyti tokios sažiningo žmogaus rėmus, kad mūsų iš vienos pusės auklėjo gatvė, tos panetkės, o namie būdavo viskas gerumu, jokio ryksmo, jokio ten, tu ten, ta, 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 ta. Kai kiti man ten muždavo kažką, man į gyvenimą nemušė mama ar ten tėvas ar kažkas, tai niekada gyvenime. Tai turbūt va ta pagarba mamai, ir privertė mane savo metu mest rūkyt. Aš galvodau, blemba, kažkai šūnina elgiuosi. Tarp, žinai, aš elgiuosi neteisingai. Galvoju, mama tikrai nebūtų patenkinta manim. Ir tada mečiau rūkyt. Nu taip, aš turėjau 2 pažymių knygelės, 3 metus mokykloj. Irgi nenorėjau, kad mamos liūdint. Ne tai, kad bijau, kad jinai kažką man, tipo, ten bars ar kažką. Nenorėjau tiesiog mamos elementariai liūdint, kad aš daugiau laiko praleidžiu su draugais, negu besimokydamas. Ir kad išspręstą situaciją, aš pasidariau 2 pažymių knygelės. Vieną rodžiau mamai, kitą auklėtojai ir pasirašydavau už vieną už kitą. Nu, po 3 metų, aišku, išlindo tas dalykas, bet aš ne dėl to, kad aš bijau mamos, aš nenorėjau jos liūdinti ir skaudinti. Aš rašydavau savo 7, 8, tai pakankamai normaliai, tipo mokiausi, galėdavau eiti su draugais lauke ir mama nepergyvendavo. Tai kada išlindo visą tai, tai aš nebuvau nei apšauktas, nei kažką, o kodėl Vitu, kodėl tu taip padarėjai, kas čia taip įvyko, kodėl tu taip nusprendėjai. Ir tada tu, okay, neturiu nuvilt mamos, reikia kažką tai padaryti. Ir va tas va gerumas, balso nekelimas ir žiaurus diplomatiškumas jos, turbūt ir išaugino mūsų adekvačiais normaliai žmonėm ir nepadlom. Ir mano, sakau, tas miksas tarp gatvės auklėjimų ir labai gero mamos auklėjimų, nes pas mamą ir senelį labai buvo, kad ir iš kaimo, jie labai intelektualų žmonės, negerdavo, visada stengdavosi mandagiai šnekėti, visada, netgi mano mama savo mamą jūs vadindavo. Aš močiutė, tai, nu, visą laiką jūs vadindavo. Deduko aš jau neatsimenu, ten man keli metai buvo, kai mirė, bet visada būdavo išauklėti žmonės. Ir man va tas išauklėjimas, su vienais aš bendrauju dėl to labai gražiai, kultūringai, nes žinau, kad taip reikia daryti ir man visada malonu taip daryti, kada su mani mandagiai šneka. O kita va ta, kur gatvės kultūra man išmokė su tais neadekvačiais, neišauklėtais marozais šnekėti jų kalbą, nes jie kitaip nesupranta. Tai va, jeigu būtų dar ir šeimoj pas mane biški maroziškumo kažkokio, tai tada gal ir ne kažką būtų. Nes, sakau, mano daugelis draugų ir brolio draugų iš vis narkomanai, kaliniai ir taip toliau. Ko labiausiai ilgėsies, kai neteksi mamos? Kažkokių tai pokalbių, išminties? Aš labai... Labai nenorėčiau apie tai galvoti. Iš tikrųjų, nu, net va dabar pasakius, man toks vis tiek užima susigraudinimas, kad bet kokiu atveju kažkada tai įvyks. Net nenoriu galvoti, iš tikrųjų,
Net nenoriu galvoti apie tai. Būt tiesiog, aš kartais pagalvoju, koks aš vaikas, kai nepaskambinu, tipo, žinai, kažkada tai arba paskambinu, aš vis užsiėmęs, mama nori pašnekėti, aš kada be paskambins, aš ką nors veikiu ir nelabai galiu šnekėti. Ir kartais jau pats, kai paskambinu, o, ačiū, kad paskambinai, fainai išgird balsą, ačiū Dievui, kad jinai turi kompaktą mano mašinai, sako, visada aš paklausau tavo dainų ir prisimenu, vat, kai fainai išgirstu balsą, man ramiau. Ir nežinau, aš... Man netgi šiaip kartais taip keila mamo šiek tiek, kad, nu, kiek jai metų, ir 60 dabar bėjau pameluoti, turbūt šiam 6 kokie, nežinau. Ir aš galvoju, kiek laiko jinai atidavė mums tą savo gražiausius metus, jau tas jaunus metus ir buvo priversta atsisakyti kai kurių savo gal norų svajonių, kad išaugint tokius dorus vaikus. Ačiū Dievui, dabar sakau, jie yra galimybė pakankamai daug keliauti, pakankamai daug važinėja į kitą šalis, pamačius jau tikrai nemažai, kaip jau brandi moteris. Tai va, tai aš džiaugiuosi ir kiek gaila ir labai vertinu ir jaučiu didelę atsakomybę būt kas kart geresniu žmogumi ir mano vienas iš tikslų, kad mama dėl manęs nepergyventų. Va turbūt taip yra. Vienas iš tokių esminių dalykų, kad jinai džiaugtųsi ir didžiuotųsi mani mano darbais, vienokiais ten ar kitokiais, kai prisikeiki dainuose. tai jinai sako, nu nieko, keli kiks mažadžiai, bet sakau, kažkaip tai labai tikiuosi ir labai noriu, kad va, mano daug svajonių išsipildytų, ypač su kinu, kad pamatytų, kad va, ką norėjo, tą padarė ir džiaugtųsi kaip už savo darbus. Nes aš žinau, kad ant kiek yra svarbus kiekvienam žmogui vaikas, kas va turi vaikų. Ja. 5 skirtingi amplua, neįskaitat bene pagrindinio. Vytas intensyviai saugo savo šeimą nuo kamerų objektyvų. Mums montuojant šį filmą, jis išlydi savo šeimą atostogų, o pats po kelių dienų skrenda į gastrolės Europos šiaurėje. Šis video buvo kuriamas daugiau nei pusmetį. Per tą laiką pamačiau Vytą 5 hipostazėse. Tačiau ar tai man padėjo išsiaiškinti, kas yra Vytautas Medineckas? Ir taip ir ne. Aš negaliu vienareikšmiškai išrinkti vieną jo amplua ir pasakyti, kad Vytas yra aktorius, ar muzikantas, ar sportininkas. Bet ką aš tikrai galiu pasakyti ir tas matosi itin aiškiai, žmogus nebijo išbandyti save įvairiose sferose. Tai yra tai, ko daugeliui trūksta šiuolaikiniame pasaulyje. Mes bijome apsikvailinti, bijome, jog kažkas pažers kritikos, bijome, jog mūsų neįvertins. Vytui dėl to neskauda galvos. Jis daro tai, kas jį veža. Tai, kas verčia jį kiekvieną dieną atmerkus akis lėkti pirmin. Vytai, koks tu nafik muzikantas? Vytai, koks tu aktorius? Vytska, ne jokių žmonių, tu ne verslininkas. Airon Vytai, tu tiesiog kačiokas. Hebra, Vytas ne kačiokas. Jis geležis. Jūs jo nesulaužysit, nesudaužysit, nesuskelsit. Tai žmogus aiškiai žinantis savo vektorių. Jo neįžeisit komentaruose, neperkalbėsit kurti. Jūs neuždrausit jam daryti tai, ką jis mėgsta. Nes jis Airon Vytas. Kai manęs klausia dažnai, kas tu Vytai, ar tu aktorius, ar tu verslininkas, ar tu reperis, aš visada sakau, aš tiesiog laimingas žmogus, Airon Vytas, tiesiog, čia yra mano gyvenimas, tai yra mano aplinka, aš suprantu, kodėl jie suabejoja, kad aš galiu turėti šeimą, nes pažiūrėjus mano vat veiklą tiek muziką, tiek aktorystę, tiek šopas, atrodo, kur tu dar esi šeimai laiko, kur tu dar esi su vaiku pabūt, bet... Jie praranda ir ne visada jūs turi tai matyti Instagram'e. Bet kažkodėl mes čia iki šiandien atėjom, nepasidavėm niekam, nes tu tikėjom. Kiek spyrių gyvenime visi turėjom, kiek kartų atrodė, kad paskutinė priėjom. Bet kažkodėl mes čia iki šiandien atėjom, į viršų žiūrėjom, nes mes svajonim laukėjom. Tikėjom.